we say hello, salam, bonjour my friend. Ahoy, hola, salut. Der Dud, godak, en stravo gite. Hey, gamar joba. Everybody talks in digital language, 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, but in case you didn't know, we try to sing hello. Hey, hey, we try to say hello. Hey, hey, we say hola, querete, Chechen, hi. Привет, en buna, salve, allegra. Shalom, bon. Pare bok, dobar dan, jasu. And if you hear behind you a word which sounds like llamas, we're trying to address you. It's our greeting, labas. Everybody talks in digital language, 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, but in case you didn't know, we try to say hello. Everybody talks like unicorns in rainbow colors. Everybody talks like babies when they party too much. Everybody smiles, but we're the only ones right now who's talking. In case you didn't know, we try to say everybody talks in digital language, 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, but in case you didn't know, we try to say digital language. Everybody talks. Digital language. Everybody talks. Digital language. In case you didn't know, we try to say everybody talks. Digital language. 24/7. Always on their phone. Everybody talks. Different language. But in case you didn't know, we try to sing along. Puikus duetas Tūsam ir jų daina Hello. Dabar vyrukai jau trysam su manim. Geriau nereikia. Tūsam, na ką, Aleksandrai, pagaliau sulaukėte savo? Buvo visko ir... Jo, bet flamingo palieka tegul. Ten jisai išėjo ir grįžta tegul su flamingu. Ir tada, kada jau jisai šoka, tai jūs jau mes jūs prisižiūrėjom, tai leiskit pasireikšti tam. Ant fas. Nu, nes jisai kažkaip jo nesimato, supranti, jisai vis tiek įdomesnis už jūs. Ok. Tai, o šiaip, nežinau, flamingas man įdomiausias buvo. Bet čia mano skonis, aš suprantu, kad... Vaikų skonis. Gyvūnai visada įdomesni ir pasipuošė žmogus, sakyčiau, neblogai. Matau, su geru jumoru, iš tikrųjų, nu, jeigu ten šiek tiek dar su režisūra susitvarkyt, tai man atrodo, kad labai visai neblogai. Ačiū labai, Aleksandrui. A, kaip supratom iš Aleksandro skonio, gali būti, kad žiemos olimpinėse varžybose, olimpinėse žaidynėse mūsų olimpiečiai bus su flamingo kostiumais. Taip pat. Žinoma, jokauju, Vaidai, jūs taip pat žmogus nestokojantis gero humoro jausmo. Ar jums patiko šis pasirodymas? Jo, man patiko ir manau, kad labai geras konceptas iš tikrųjų. Man primena, tiesą sakant, jeigu kas mėgsta norvegus Ylvis Brothers, tai jie turi tokį pasirodymą, aš nežinau, ar jūs, Hebra, jūs įkvėpėt būtent tas, ta jų daina apie Nations of the World yra, man atrodo, jų toksai gabalas. Beveik visas išvardina valstybės vienoje dainoje, rimuodami, puikiai tą padarydami. Ir tai, tas konceptas, jisai visada yra smagus, kai jisai yra išpildomas dar gerai. Ko jums
pritrūko, manau, beje, noriu pasveikinti Paulių Šinkūną, kuris aš niekada negalvojau, kad jisai apskritai dainuoja ar klausa turi žmogus, bet pasirodo, kad jisai gali dainuoti ir pataiko į natą. Ir tai man yra tikrai daug įspūdingiau negu bet koks kitas pasirodymas šiandien. Tai Paulius, sveikinu tave. Ačiū. Šiaip tai Paulius yra choreografas, jeigu kas nežinojo. Tai aš gal abejočiau dėl to pavadinimo Tūsam, nes... Jisai su cinkeliu. Jisai su cinkeliu, nes, na, pažįstantiems gerai anglų kalbą. Žodis yra gramatiškai teisingas, nieko blogo nereiškia. Ir reiškintis beje duetą, porą. Jis yra interneto sugadintas. Taip, jisai šiek tiek, jo, tai tiek ir norėjau pasakyti, žodžiu. Mes laimėjom šitoj laidoj. Konfeti. Tai aš tik palinkėsiu švariau ir pasikartosiu taip irgi režisūrinio kažkokio tai tokio švaresnio, ryškesnio sprendimo ir Hebra, jūs pavarysit. Ačiū labai, Vaidai. Gerai, kad aktorių trio nevažiavo niekad į Euroviziją. Gerai, Ramūnai, ar jūs esat gerbėjęs šitokių pasirodymų? Jūs ir mane, aš norit paklausti apie šitą dalyką. Aš visų noriu paklausti. Gerai, baigiam tos jau kelius apie Freesome ir visą kitą, bet, ta prasme, šiaip iš tikrųjų, aš pagalvoju, kad jūs tai trys scenoje buvot vaikinai, tai jeigu pavadinimas Tūsamo, jūs trys, tai peršasi visokiausios išvadas, bet gal tiek to jau tas pavadinimas. Kalbant apie pačią dainą, tai yra pokštas, Eurovizijos pokštis yra slidu, tai jie ten praeina, tai jie visiems nepatinka ir juos iš ten išmeta. Geras dalykas apie šitą dainą yra, kad tai yra gera nuotaika nešantis pokštas. Jis yra toks pakankamai lengvas, jis yra pakankamai šiltas, jis yra apie tai, jeigu paklausysit teksto, kurio jame irgi šiek tiek yra išskyrus tuos labas visomis kalbomis, jeigu paklausysit teksto, tai yra apie bendravimą skaitmeniniam amžiui, telefonais ir taip toliau, ar ne? Pernai kažką panašaus bandė daryti Vidas Bareikis su I love my phone, apie telefonus, taip toliau. Vidai, neįsižeisk, aš manau, kad šitas variantas yra sėkmingesnis. Aš tikrai manau, kad šičia jūs padarėt paprasčiau, įtaigiau ir viskas yra labai, labai aiškiai. Aš visai manau, kad galėtų tai visai neblogai ten irgi atrodyti. Aš nesu skeptiškai nusiteikęs dėl šito pokšto, nes daina vis dėlto yra pokštas. O dėl Flamingo, tai aš vis dėlto stoju į Aleksandro Pogrebnojus pusę ir manau, kad Flamingo būtinai reikia ir apskritai. Tas... Ten vienaragis turėjo būti šiaip. Bet... Jūs negavot vienaragį gauti. Kokius jūs dar gyvūnų savo fantazijose svarstėt šitam vaidmeniui? Čia ne tai, kad gyvūnų svarstėm, tiesiog tas momentas dainoje yra... Jeigu eitume toliau, tai jis gali keistis. Jis vis gali kažkas kitai būti. Bet turbūt tas pats žmogus tai darys, nes kiti nepasirašo. Bravo, labai linksma, labai ačiū. Ačiū labai, beje, tam pačiam žmogui neleiskit būgnais grot. Man atrodo, jis į juos nepataikė, ar ne? Čia tas pats žmogus. Gerai, ne, ir sakiau, visus pakalbinsiu. Gerūta ir jūs, kelias žodžius apie pasirodymą. Aš apie Flamingą pasakysiu, kad man labai patiko, kai jis užlipo ant scenos, atrodė, kaip na, būna per įvairius pasirodymus, kai tie tokie labai narsuoliai nori įlysti į kadrą, tai vat aš galvojau, kad čia vienas iš jų. O šiaip tai labai mandagus vyrukai sveikinasi su visais, gal čia būdas paverkti visų širdis, tai man irgi labai patiko šitas pokštas. Sveikinu. Ačiū labai. Ačiū šiam puikiam duetui. Jeigu jis jums patiko, būtinai atiduokite savo balsą. Poros numeris ir dainos numeris 07. Daugiausiai apie jūs kalbėjo, ponas. Gal jūs ir jūs daugiausiai čia rodotės. Sakyk. Švėliai, Flamingas yra labai nekalbus, tačiau aš ką galėčiau pasakyti apie savo bičiulį Artūrą. Mes esame laimingi, galėdami užlipti į sceną ir norime tikrai atstovauti Lietuvą.